Vyksta pasiruošimas didiesiam žolinės atlaidam, kuriuos čia Krekenavoj švenčiame 8 dienas. Ir tai yra Marinė šventovė Panevėžio vyskupijos ir Aukštaitijos krašto, pati pagrindinė. Ir žolinės atlaidai švenčiami jau nuo neatmenamų laikų, nuo kada mes jau čia turime. Ir tą bažnyčią, nors šito yra ketvirta. Bet man čia būnant 9 metus, tai ypatingai, kada bazilikos titulą gavome, stengiamės, kad tas šventimas didžiųjų atlaidų būtų kuo puošnesnis, kuo turtingesnis. Ir vienas iš dalykų, kas pavyko prisitraukus naują kartą, atgaivinti vainikų pinimo tradiciją, žolinės vainikų pinimo tradiciją. Niekada nebuvo užgesusi, bet ji buvo tokia truputį patapusi minimalistinė, kada tik tai žaliomis šakelėmis ar tujų ar kažkokiomis kitomis, bet nebuvo dedami tie žolynai šių laukų javai ir visokie kitokie sausiukai ir spalvos ir šermukšnė ir putinas ir kas ten nebuvę. Tai dabar atsirado entuziasčių moterų būrelis, kurios žolinės atlaidus kiekvienais metais supranta tuo, kad turės visą savaitę pinti įvairiausios formos, kokias susigalvos tuo metu vainikus, bet visus metus ruoštis auginti žolynus, galvoti kokius žolynus, galvoti kur koks ūkininkas ką augina, kad paskui atėjus laikui galėtų nusipjauti ir atsivežti vainikų pinimui. Žolinė tai yra didieji mūsų atlaidai. Mes jų labai laukiam. Kadangi jau pradedam ruoštis ir galvojam, ką darysim, ką pinsim. Ir čia yra Dievui, Marijai dėkojimo šventė. Tiek už gerą orą, tiek už derlių, tiek už laukus, už žaugintą, išbrandintą derlių ir uogas, ir grybus. Nu viskuo džiaugiamės, nes čia yra tikrai padėka ir sąryšis. Dangaus ir žemės. Danutė šneka kaip ūkininkė ir kaip visą gyvenimą vaikščiojusi bažnyčia. Mano situacija kitokia. Aš buvau mokytojų vaikas ir bažnyčia eidavom paslapčiom, badaktėlės ir visur kitur. O žolinės metu Krekenavos miestelį tai tokia būdavo mada. Susirinka visi, visa giminė iš visos Lietuvos, iš kur tik tai sugrįžta. Ir eidavo be abejo į bažnyčią. Į bažnyčią, kadangi pilna, nieks tai neįsibraudavo, stovėdavo, va čia mūsų vieta būdavo, va čia prie tų medžių mūsų giminės. Ir savęs pažiūrėti, savęs parodyti, kitų pažiūrėti, visa giminė susivažiuodavo. Be galo didelė nuoširdi šventė. Ir va tas, va, kaip Danutė, jai buvo leista visą laiką, va Marija, bažnyčia, o mes... Žinojau nuo mažų dienų, kad tai bus visa giminė, babutės, tėtutės, kas tik gyvs. Ir labai smagiai, labai irgi ruošdavomės kitaip. O man, va, mano tarnystė prie šitų žolinės atlaidų prasidėjo tik prieš 4 metus, kai susimėtė va čia ta grupelė, kai kitaip pradėjo daryti. Ir man be galo čia atradimas nuostabus, be galo jisai atimantis praktiškai visą tavo gyvenimą tas 2 savaitės. Bet džiaugsma, nežinau. Ir tas visas gėlynas, ir tas margumynas, ir tie nepasisekimai. Čia atsitempiam kažką, tos kanapės vyst pradėjo. Nu, bet paskui žiūri, žmonės fotografuojasi. O man gražu. Nu, visų pirma, kaip matote, puošiam šiais metais ne baziliką, bet bazilikos erdves žolinės šventei. Žolinės atlaidams Krekenavoje tai yra pats didžiausias įvykis metuose, kur susirenka labai gausiai ir daug žmonių. Ir norim irgi pasirodyti, kad mes galim pasipuošti ne kasdieniškai, o šventiškai. Gal netgi ir išskirtinai ne kaip kiti. Nu, kiekvienas nori turėti savo stilių, tai Krekenava taip pat stengiasi turėti savo stilių ir sutikti visus svečius pasipuošusi, nu, savitai. Pinant įvairias spalvius vainikus ir panašiai darant puokštės ir visa kita. Iš tikrųjų labai smagu, iš tikrųjų tikriem tiem krekenaviečiam žolinė yra labai didelė šventė. Mūsų pagrindiniai nuo pat vaikysės tuos atlaidus mes žinom, atsimenam ir giminė suvažiuoja tiesiog, nu, labai didelė šventė ir labai gražu, smagu, kai papuošta ta bažnyčia ir kai gera, kai tu žinai, kai tu pats esi prisidėjęs kažkiek prie šito.
kad pati žolinė, na, tai yra paskutinė tokia vasaros šventė, tai yra padėka mūsų žemėj už duotą derlių. Tai jeigu taip žvelgiant į krikščioniškas tradicijas, mes esam žemdirbių kraštas ir dėkojame žemėj už atneštą derlių, nes iš to mes gyvename. Tai ta šventė tam ir yra skirta ir krikščioniškam pasauliu, tai švenčiausios mergelės ėmimo į dangų šventė. Ir tie žolynai, kurie surenkami ir žmonių atnešami į bažnyčią šventinti, na, tai padėka žemėj ir tarsi padėka Dievo motinai. Ir į tų žolynų puokštę sudedame visus gražiausius savo gryčios augalus, kuriuos užaugino žemė. Ir vasaros pabaigoje tai yra ir javai, tai yra daržovės, tai yra žolynai, gėlės, tai žolinių dieną, už tai mes moterys taip gražiai pasipuošę su puokštėmis, su tai, ką, na, ir gamta davė mums, ir ką pačios puoselėjome, auginome. Tai tos puokštės tikimasi, kad saugo namus ir atneša kitais metais gerą derlių. Didžiųjų žolinės atlaidų. Va toks vienas iš mano akimis pagrindinių ir vienų nuoširdžiausių akcentų, kad šios atlaidus ruošia jaunimas. Tai yra didžiulė jaunimo grupė, kuri visą savaitę prieš ir renginio ir kadangi žolinių atlaidai trunka visą savaitę žolinių atlaidų metu, yra suburti į stovyklą, jie čia ir gyvena ir visus sunkiuosius, didžiuosius darbus kaip ir atlieka, tokius, kurių mes tarsi nepastebim. Surikioja automobilius, sureguliuoja srautus, surenka šiukšles, užsiema su mažaisiais žolinės atlaidų lankytojais, su vaikais. Na ir iš tikrųjų tai yra gražus pavyzdys, kaip galima, taip sakoma, tą mūsų jaunimą, kuris tarsi šiais laikais labai pasiutęs ir niekam netinkamas, galima labai gražiai suburti va tokiai kryptingai veiklai, o ta veikla, manau, jiems patiems yra labai naudinga, nes socialinių įgūdžių, saviraiškos įgūdžiai, taip pat savarankiškumas ugdomas, atsakomybė ir pats jaunimas labai gražiai tai įsijungia ir labai noriai ir čia pati bendrystė, draugystė, atsakomybė vienas už kitą, atsakomybė už tai, ką jie daro, pajuntama ir galvoju, tai didžiulė mokykla ir turime dėkoti turbūt Krekenavos bazilikos parapijos vyresniesiems žmonėms, pirmiausiai tai turbūt klebonui ir visiems kitiems, kurie geba pritraukti jaunimą ir jį suburti šitaip. Na, o jaunimui pačiam dėkoti ir džiaugtis, kad iš mažų kaimelių, aplinkinių kaimelių, kuriuose tarsi nevyksta niekas, jie turi vat, užsiėmimą, kuris ateity, manau, kad jiems tikrai nepakenks. Laukia žolinis, kai ateina atlaidai tokie smagus metiniai, ir norisi, kad ką bažnyčia padėti, kažką padaryti gražaus, kad visi būtų smagus, patenkinti atėję į mūsų baziliką, nors dabar yra remontuojama. Bet vis tiek mes prisiglaučiam prie parapijos namų, ten klebūnas mūsų mišės laikas, privažiuos svečių daug, kunigų, viskupų. Laukiam šito šventės, metinis. Žolinė yra mergelės Marijos į dangų paėmimo iškilmė, tai yra mergelė Marija, kuriai Dievas patikėjo pagimdyti sūnų Jėzų Kristų, Dievas tapęs, panorės tapti žmogumi, atėjo į šitą pasaulį taip, kaip kiekvienas žmogus ateina, per motinos įšės ir taip Jėzus Kristus, Dievas gavo ir žmogiškumą per motiną Mariją, kuri vėliau tapo išaukštinta ir su kūnu ir siela, mes taip tikime, paimta į dangų ir yra Dievo garbėje ir šlovėje, ten, kur ir mes visi verti ir Dievo kviečiami nukeliauti. Tai švesdami mergelės Marijos išaukštinimo iškilmę iš tiesų švenčiame savo ateitį. Jeigu dabartį siesime su Dievu. Krekenavoje, tai Panevėžio rajone didžiausia
atlaidai, trunkantys visą savaitę. Ir kuo išskirtiniai sutraukė didžiulį būrį žmonių. Berods pernai žolinės atlaiduose buvo iki 5000 lankytojų. Ir kiekviena diena yra skirta tam tikriem lankytojam. Tai ir šeimom, ir vaikam, ir piligrimam atskiros dienos yra išskirtos. Na ir žinoma, išsiskiria dar ir tuo, kad, vat, kaip ir sakiau, tie bendruomeniniai reiškiniai, suburta visa bendruomenė, ir jaunimas, ir moteris, ir moterų vyrai, nes man tai gražu, kad bažnyčios, pačios bazilikos ir visų vietų aplinkui, kuriuose vyksta žolinė, puošyba, kuri tęsia tradiciją puošti bažnyčią, atlaidams tam tikrais žolynais. Na, žinoma, šiais laikais 10 metų berods jau Krekenavoje žolinių atlaidams suburiama komanda, kuriai vadovauja Irma Rudienė, ir ta komanda tiesiog darbuojasi žolynų pinimui. Tai yra moteris tomis dienomis meta visus savo darbus namuose, neverda valgių, nešokinė apie vyrus, o tiesiog susibūrė vienoje gryčioje, kad sukurti puošmenas, kurios dabar šio laikiniame mūsų pasaulyje, tam tokiam aktyviam ir momentinė įspūdžio pasaulyje, suteikia mums akiai malonumą. Mes ateiname į baziliką ir staiga vau. Pamatome tarsi 3D formatu žolynus sugrupuotus. Žinoma, nenutrūkstama toli nuo tradicijos. Augalai, kurie pinami į žolinių vainikus ir žolinių juostas, kurios puošia altorių, yra na, labai tradiciniai. Ir sudėlioti tokie, kurie pagal tą gamtos laiką yra būdingi mūsų kraštui. Ir dar tokie, kurie nenuvysta per vieną dieną. Juk žolinių atlaidai Krekenavoje trunka visą savaitę. Tai labai svarbu, kad jeigu maldininkai nebuvo vieną dieną žolinių atlaiduose, ateis kitą dieną, kad tie žolinai lygiai tokį patį įspūdį suteiktų. Todėl naudojami, žinoma, javai, linai, bervinkos, taip ta vadinamas senobinis pavadinimas, žiemė, naudojami moterų laukose užauginti sausiukai, saulutės, kermekas, kuris nenuvysta taip labai greitai. Ir dar kas smagu pastebėti, kad tose žolinių vainikuose atsiranda viskas, kas, ką moteris per žolinės atneša mažose pokštelėse. Tai tarsi ta pošyba, tie žolinių vainikai tarsi sudėlioti iš visų mūsų mažų pokštelių, kurias atsinešam į žolinių atlaidos. Tai šiemet žolinių atlaidams turi pinėjos iššūkį, nes bazilika yra remontuojama ir nebus pagrindinė diena bazilikoje, bet bus lauke, žinoma, dar laikmetis tas mūsų toks ypatingas 2020 metų pavasaris ir ruduo, kada mus puola virusai. Tai viskas vyks lauke, saugiai, todėl moterim iššūkis, nes lauke, lauką papuošti, daryti puošybos akcentus iš tikrųjų sudėtingiau, nes gamta pati iš savęs graži, bet moterys iš tikrųjų yra kūrybingos ir visa tai, ką dėliodavo bazilikoje, sudėliojo ir čia. Ir kaip matote man už nugaros, tai dėliojasi apskritai mūsų visas lietuviškas kaimas. Šiemet yra tautodailės metai, tai mes nenorėjome išskirti nei vieno regiono. Kad tai nėra tik Aukštaitija, tai yra visa Lietuva, ir Žemaitija, ir Aukštaitija, ir Dzūkai, ir Suduviai, ir mažoji Lietuva. Tai vat kiek pas mus dalyvaus žolinės atlaiduose, ir mes tikrai neabejojam, kad taip ir būna. Iš visų kraštų suvažiuoja žmonės. Ir čia tokie mūsų gryčios ir mūsų rūtų darželiai, kurie irgi gausūs dabar šiuo metu gausūs gėlynais. Evangelijoje yra pasakyta paties viešpaties Jėzaus, kad geras šeimininkas į savo lobyno traukia ir seną, ir naują.
Tai gyvename istorijos tėkmėje ir turime vertinti ir praeitį, bet dabartie turime atpažinti ir tai, kas iš dabarties yra vertinga ir įnešti savo indėlį į paveldą. Todėl aš manau, kad jungti senasias tradicijas ir dabarties galimybės yra tam tikri, netgi pasijokiau, kai moteris pynė augaliukai, kurių anksčiau nebuvo, neaugo mūsų darželiuose, jie atėjo su naujaisiais laikais, su dabartiniais laikais, bet jie irgi papuošia ir praturtina mūsų vainiką ir mūsų tą vaizdą ir tradiciją. Kaip minėjau, tai yra Aukštaitijos Marijinė šventovė, tokia buvusi nuo seno, dėl čia stebuklingų laikomo mergelės Marijos su vaikeliu Jėzumi paveikslo, kurio atsiradimas legendos datuoja, kad nuo 15 amžiaus, atrodo, kad tyrimai rodo, kad yra 17 amžiaus pradžia, galbūt dar iki galo nėra atsakyta, bet ta tradicija paveikslo stebuklingo gerbimo ir lankymo piligrimų yra labai sena ir kadangi bažnyčios titulas yra mergelės Marijos paėmimas į dangų, todėl ir žolinė tampa tokia metinė, pačia didžiausia švente ir vietos tikintiesiems, ir piligrimams šio krašto. Pati pošyba, mes esame dabar vaizdų visuomenė, tai mums reikia spalvų, mums reikia vaizdų, bet kada matai, kaip yra pinama ir kaip yra nupinta, kiek tai reikalauja laiko ir kruopštumo, tai iš tiesų tai parodo žmogaus darbštumą ir gebėjimą susitelkti ir to susitelkimo metu ne vienai krapštytis, bet būti su bendruomenė, būti su kitomis moterimis, aptarti savo džiaugsmus, kažkokius vargus. Tai yra bendruomeninis veiksmas. Moteris anksčiau irgi sueidavo, ar tai suvinėdavo, ar tai kažką darydavo ir kalbėdavosi. Dabar jos sueina tokiam gražiam tikslui ir man atrodo, kad tai ir nudažo jų kalbų turinį. Jų minčių dalinimosi turinį. Galbūt apie džiaugsmus, galbūt apie vargus, bet svarbiausia, kad ne apie kaimynus ir ne apie vienas kitą. Nebuvo tiek daug labai margų žolių. Ir ažolai. Būdavo ažolai ir tos arcmidros, kaip tai vadinasi. Iš vainikų spindavom iš ažolų, nes būdavo kaimai, gringalių, ažolytė, ir spindavom ant šventoriaus senos moterytės, ir mes vaikai paduodavom. Draskydavom tas ašalus. Ir pirmais metais, kai aš čia atėjau, tai va toj vaikštėj irgi buvo privažiavę iš Linkaučių moteris. Iš visur, kur prisinešė žalelį ir taip va čia viskas išaugo savaime, va ta pošyba. Iš to pagrindo tradicinio aš įsivaizduoju, kaip visoji Lietuvoj, kai bažnyčios yra puošiamos atlaidams. Jauti labai smarkiai vieni per kitus nešokiniai, bet visą laiką tos gražios žalios kažkokios čia tos iš tujo, ar ne, dar irgi būdavo papošimstas. Gal kiek mažiau margas, bet tikrai visi. Nes ir bromus reikėdavo nupinti, ir bažnyčiai vainikus. O bromo, be bromo, tai net mes šįmet gavom pastą, bet tik kaip be bromo, Jolė sakė. O kur čia ta broma dabar statyti šįmet? Tuo žolyną spiną mes praktiškai jo nuo antradienio, kadangi anksčiau negalim pradėti, tai pinam nuo antradienio, 3-4 dienos jie yra pinami, o medžiaga jiems renkama, kur yra sausos varpos ar dar kažkas dar savaitę prieš, arba galima ir dar anksčiau, kai dar rugis jau pradeda ar kvietys bręsti, irgi jau gražu, kai jie plaukia, būna labai gražu, graži medžiaga, nu šiemet biški pavėlavom. Pašyba pakėlė į kitą lygį visiškai. Nes buvo tiesiog tujam ten tokias jastelės ir na visą laiką sakydavo, kas bus, kaip mūsų nebebus, kas puoš. Ir vat atsirado žmonės ir niekas, vat ta tradicija, tiesiog viskas patabulėja, visai kitaip. Ir tiesiog va Irma mūsų idėjų generatorius, jisai prigalvoja visą ko, o mes tik stengiamės įvykdyti, ką jinai sugalvoja. Konkrečiu atveju net galiu paminėti, va tupytės linus raunam. Todėl, kad Krekenava neaugina, aišku, tų linų ne per daugiausiai, bet vat reikia ir į puokštės dėsim, ir į vainikus įpinam. Labai išskiriantis ir akcentas, kas labai gražu. Kiek yra galimybė, žinau, kai bazilika buvo, tai pindavome tokius vainikus, kuriuos reikdavo iškelti į aukštį, į erdvę, ir jie ilgi ir sunkus, tai jaunimą kviesdavom, kad jie
padėtų atnešti ir tokiu būdu irgi matytų, kad yra ir svoris to ąžuolo vainiko ir tų kitų vainikų. Ir kartu galbūt kažkam tai atsirastų noras, nu, ar šakelės, prašydom, kad šakelės pakarpytų, kažką paruoštų, pagal galimybės dalyvautų. Bet žinote, taip jau labai jau didelių, daug savanorių jaunimo nėra. Bet jeigu jiems duodi kryptį ir pasakai, kad tai yra prasminga ir tikslinga veikla, jie kažkurį laiką gali skirti, o ateityje galbūt prisimins tą tradiciją ir savo namuose, ar kitoj bendruomenėje, ar šitoj bendruomenėje perims. Laikmetis diktuoja, kad truputėlį puošyba keičiasi. Tačiau Krekenavos moteris, Krekenavos parapijos bendruomenė, jungdamas į šitą būrį, labai tiki ir nori išsaugoti puošybos tradiciją. Na ir žinoma, čia labai svarbu, Krekenavos bazilikoje yra Dievo motinos paveikslas, kuris, na, jau ne vieną šimtą metų turi, taip tiki žmonės, turi stebuklingų galių. Ir tas paveikslas yra ypatingas ir visa puošyba tarsi skiriama švenčiausiai mergeliai Marijai, Dievo motinai. Ir netgi smagu, kad viena iš pagrindinių pinėjų ir iniciatorių šitos puošybos, kai jos paklausė, sako, didelė dalis priemonių, virvės, žirklės, kažkokios konstrukcijos, juk tu perki iš savo pinigų. Gal mums moterims reikėtų kažkaip tai susidėti tos pinigėlius? Labai gražiai, aš tiksliai nepacituosiu, bet jin pasakė, aš turiu gyvenime vieną kelrodę, tai yra šventoji mergelė Marija. Ir dėl jos man negaila nieko. Ir šitą tradiciją, galvoju, kartojasi, iš kartos į kartą. Mes moterys dėkojame moteriai motinai, dovanojusiai mums Dievo sūnų. Tai mūsų moterų, motinų, tokia kaip ir pareiga iš kartos į kartą tai daryti. Na ir žinoma, žolynai tie patys, bervinkos, žiemė, tai tikrai yra labai senas augalas, kurių buvo pilni darželiai. Taip pat rūtos, taip pat šparagėliai, taip vadiname. Žinoma, nebepuošia merginos moterys tujų šakelėmis, kas buvo įprasta. Tačiau forma išsaugo tą formą pačių juostų, pačių vainikų, amžino gyvenimo simbolio. Na ir Panevėžio rajono savivaldybė labai tikisi ir nori, kad šita Krekenavos parapijos bendruomenės iniciatyva būtų įtraukta į Lietuvos nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąvadą. Kaip saugotina, kaip išskirtinė. Šiame sąvade jau šiuo metu yra 30 vertybių iš visos Lietuvos. Ir labai džiaugiamės, kad šiemet į šitą vertybių sąvadą pateko Aukštaitijos Velykų būgnų mušimo tradicija, kuri irgi yra išsaugota Panevėžio rajone, Vadoklių miestelėje, Vadoklių bažnyčioje. Na ir labai tikime, kad ekspertai sureaguos ir į šitą mūsų pasiūlymą teikiamą. Tai galbūt ne vien tik žolynai, bet pačios mergelės Marijos ypatingos stebuklingas paveikslas, kuris yra, kur žolinių puošyba yra viena iš šito paveikslo garbinimo formų. Tai yra bendruomenė šitokiu būdu, ypatingai moterys bendruomenės išreiškia pagarbą mergelį Marijai. Kiekviena tradicija, kuri užauginta mūsų krašte, Panevėžio rajone, jinai verta būti įsaugota, kad perduoti ateinančioms kartoms. Vat kaip reikia susėsti prie stalo, kaip reikia kalbėti su mama ir tėčiu, kaip jį gerbti, kaip reikia švęsti visas mūsų tradicinės šventes, na ir žinoma, žolinė neišimtis, kuri švenčiama jau daugelį metų čia, pas mus Krekenavoje. Tai ir žolinių vainikai, kurie yra viena iš svarbiausių atlaidų dalių, turėtų būti išsaugoti. Ir labai smagu, kad ir jaunimas perima, jeigu dabar kaip ir neprisideda prie visiškai prie pinimo, bet prie tų sunkiųjų darbų, pakabinti, nunešti,
sudrėkinti. Tai tikrai visas jaunimas įsijungia. Nes tos ryšėjos, kurios ryša, tai yra garbaus amžiaus. Vienai moteriškiai, aišku, negalima kalbėti, nesakysiu kiek amžius, bet tikrai gerokai daugiau virš 30. Tai pakankamai sunku užkelti vainikus ant altoriaus, juos kažkaip tai suvežti, nuvežti. Tai jaunimas mielai tai įsijungia ir galvoju, jie viena akim stebėdami, tikrai ateis laikas, kada jie patys ryštos vainikus. Būti tokiems turtingiems kaip tie žolinių žolynai, kaip tie vainikai, kuriuos spina, ir spalvomis, ir forma, ir įvairovė, kad tai sudaro bendruomenę. Ir seni, ir jauni, ir maži, ir dideli, ir vienai balsuojantis, ir kitai balsuojantis, bet Dievas leido šitą įvairovę, kaip, ir ta įvairovė yra svarbi ir bažnyčia, ir visuomenė, ir ją reikia gerbti, ir jai reikia užtikrinti galimybės būti, nes taip mes visi patiriame buvimo kartu turtingumą. Ir anos pusės nebijau.